Šiame vaizdo įraše parodysime studentų nuomonę apie tvarų maistą, maisto švaistymą, pirkimo įpročius bei kitus susijusius klausimus. Pradedam. Koks tavo vardas? Mykolas. Ką studijuoji? Studijuoju Šiaulių profesinio mokymo centre automobilių remontą. Koks tavo manymu yra tvarus maistas? Manau, kad tvarus maistas yra tas, kuris turi ilgą galiojimo laiką. Taip pat maistas, kuris, sakykime, yra vietinės produkcijos, vietoje užaugintas, kurio nereikia transportuoti iš kažkur labai toli. Ir kuris nenaudoja kažkokių pakuočių, kurios gali virsti papildomom atliekom suvartojus tą maistą. Koks tavo vardas? Evelina, Ką studijuoji? edukologija. Kaip paaiškintum, kas yra tvarus maistas? Tai toks maistas, kurį suvartojus nelieka arba lieka minimaliai atliekų. Koks tavo vardas? Inesa, Ką studijuoji? medicinos biologija. Kaip manai, kas tavo nuomonė yra tvarus maistas? Tvarus maistas tai toks maistas, kur nepalieka po savęs atliekų, mažiau bent jau atliekų, gal taip. Koks tavo vardas? Marius, Ką studijuoji? kelių, geležinkelių ir miestų inžinerija. Kaip maisto švaistymas kenkia gamtai? Maistas pūdamas išskiria labai didelį CO2 ir metano kiekį, kuris labai kenkia mūsų gamtai, sudaro didesnį šiltnamio efektą. Kaip maisto švaistymas kenkia gamtai? Tai teršia tiesiog ir išskiria metano dujas. Koks jūsų vardas? Mano vardas Živilė. Ką jūs studijuojat? Studijuoju Klaipėdos universitete regionų valdymą, magistrantūros studijose šiuo metu. Kaip maisto švaistymas kenkia gamtai? Tai kaip jau minėjau, tai jisai kenkia aplinkai, jisai gali išskirti metano CO2 dujas, teršia aplinką ir blogina mūsų gyvenimo kokybę. Tai visų pirma, maistas pūdamas išskiria CO2 dujas, taip pat metano dujas. Tos dujos būtent kenkia aplinkai, taip pat nuo maisto gali likti pakuotės, ypatingai plastikinės, kurios, sakykime, užteršia aplinką, ilgai nesupūna. Kaip maisto švaistymas kenkia gamtai? Na tai daugiau būna šiukšlių po jo, išskiria kokių metano dujų ir jo, taip. Koks tavo vardas? Meda, Ką studijuoji? ekonomika ir finansai. Kodėl žmonės perka daugiau maisto nei iš tikrųjų suvalgo? Tai dažniausiai žmonės galbūt nesusidaro sąrašo, ko iš tiesų reikia pirkti ir tada nuėjus į parduotuvę impulsyviai pamato kažką skanaus ir nusiperka daugiau negu reikia. Koks tavo vardas? Matas, Ką studijuoji? statybos valdymas ir technologijos. O kodėl žmonės perka daugiau nei jiems iš tikrųjų reikia? Na, žmonės gal tiesiog nesusiplanuoja savo maisto vartojiškumo plano savaitėje ir taip atvykdami į parduotuvę kasdien nusiperka vis daugiau maisto, nei kad jiems iš tikrųjų reikia. Nu ir dar vienas dalykas, tai kad jie atvyksta turbūt alkani, kai jau nori valgyti ir tada nusiperka daugiau maisto, nei jiem reikia. Kodėl žmonės perka daugiau maisto nei iš tikrųjų suvalgo? Paprastai žmonės, tie, kurie perka daugiau maisto, jie mažai skiria dėmesio planavimui, jie nepasirengia maisto pirkimo sąrašo ir atėję į parduotuvę tiesiog jaučia atsipalaidavimą ir renkasi viską, kas papuola po ranka iš lentynų. Kodėl žmonės perka daugiau maisto nei iš tikrųjų suvalgo? Tikriausiai dėl to, kad neplanuoja savo krepšelio arba tiesiog spontaniškas toksai pirkimas kartais vien dėl to, nes akys kažko nori, bet realiai galbūt to nereikia. Ateina į parduotuvę nepasidarę sąrašo, taip pat ateina išalkę. Kodėl žmonės perka daugiau maisto nei iš tikrųjų suvalgo? Nes nesusiplanuoja savo tų
valgymų ir galvoja, kad jiem daugiau galbūt reikės. Ir gal tiesiog ateina į parduotuvę, visko nori, gali tai sau leisti, prisiperka ir tada nepasiskaičiuoja. Kodėl žmonės perka daugiau negu jiems reikia? Taip, tai manau, kad perka daugiau, sakykime, kažkiek įtakoja ir prekybos centrai, nes skelbia ten įvairias akcijas, ten kuo daugiau pirksi, tuo didesnė nuolaida, 2 už 1 kainą ir panašiai. Tada žmonės ne visada tą maistą panaudoja, jisai gal greičiau sugenda ir nespėja jo panaudoti. Taip pat gal psichologinis veiksnys, kad žmonės nuvažiuoja į parduotuvę būdami alkani ir tada jam atrodo, kad jie visko daug nori, visko daug prisiperka, bet galiausiai nesuvalgo ir tenka tuos produktus išmesti. Ir taip pat turbūt planavimas. Irgi gal žmonės patingi susiplanuoti mitybą, kada valgys, prisiperka daug produktų, galiausiai ten vieni su kitais jie netinka, būna nesuderinami, kažkurių tenka atsisakyti, jie sugenda ir juos išmeta. Gerai, dėkui už jūsų interviu. Čia buvo mano daryti interviu, tikiuosi jums patiko ir viso gero.